Profesionali fotokamera tau išmaniajame telefone su programėle Instagram. Su šia programėle lengvai ir greitai galėsi taikyti įvairius efektus. Redaguokite nuotraukas ir suteikite joms daugiau žavesio. Programėlę Instagram rasite Google Play sistemoje. Paieškos langelyje įveskite programėlės pavadinimą. Spauskite mygtuką įdiegti ir laukite, kol programėlė bus atsiųsta į jūsų išmanųjį telefoną. Kuomet programėlė bus atsiųsta į telefoną, jums tai reikės užsiregistruoti. Registruojantis, jums reikės nurodyti vartotojo vardą, elektroninį paštą ir slaptažodį. Užsiregistravus, galite pradėti sėkmingai naudotis programėlę. Jūs galite rinktis iš skirtingų nuotraukų redagavimo būdų. Tokių kaip paversti nuotrauką, tarsi ji būtų padaryta senovėje, paryškinti spalvas ir daugelis kitų įdomių efektų. Nekantrauji parodyti draugams rezultatus? Paspausk share ir lengvai dalinkis nuotrauką elektroniniu paštu su savo artimaisiais. Tai nustebins ne tik tave, bet ir tavo draugus.